pradėti leisti galima jau netgi nuo pilnametystės, kai žmogus sulaukia 18 metų. Jeigu žmogus mato, kad jam tos mimikos raukšlelės trukdo, maišo, gilėja, tai jau galima tą daryti, nebūtinai didelėmis dozėmis, galima mažesnėmis dozėmis pradžioje pradėti koreguoti. O nuo 65 metų botulino toksino jau injekcijos nerekomenduojamos, nes mažėja raumenyno žmogaus veido odoje, todėl geriau rekomenduojama rinktis kitas procedūras. Tai iki 65 metų rekomendacijos būtų, o virš jau rinktis kažką kitą.